C'est ok. J'ai mes vidéos susipažinsim su kampo sinusu, kosinusu ir tangentu. Tai yra dalis trigonometrijos. Trigonometrija yra matematikos šaka, kuri nagrinėja kampus. Todėl ir kampo sinusas, kosinusas ir tangentas. Prieš pradėdami kalbėti apie tuos sinusus, kosinusus ir tangentus, truputį pakalbėsim apie krepšinį, kuris mums padės suprasti, kokie yra niuansai, kalbant apie ten sinusus, kosinusus ir tangentus. Žodžiu, turim krepšininkę ir ta krepšininkė, kaip ir kiekviena krepšininkė, turi kažkokių tai savybių. Pavyzdžiui, mes galim kalbėti apie krepšininkės ūgį, kuris, pavyzdžiui, yra 1,6 metro, ar ne? Tai yra kažkoks tai dydis ir svarbu atkreipti dėmesį, kad tas dydis turi matavimo vienetus, šiuo atveju metrus. Tai viena iš krepšininkės savybių. Kita savybė galėtų būti, mes galim kalbėti apie krepšininkės taiklumą. Ir taiklumą mes išsiaiškinsim, jeigu mes padalinsime įmestus taškus iš apskritai įmestų taškų. Pavyzdžiui, tarkim, kad šita krepšininkė metė iš viso 10 kartų, o pataikė tik tai 6 kartus. 6 pataikė, 10 metė, ar ne? Tai kaip mes surasime jos taiklumą, mes įmestus kartus, tai yra 6, padalinsime iš mestų, tai yra 10, ir gausime kažkokį tai santykį, 60-asias, kurias, jeigu padalinsim skaičiukliu, gausime 0,6, bet iš principo svarbu atkreipdėmėsi, kad šitas krepšininkės taiklumas, ar ne, tai tam tikra savybė krepšininkės, jisai mums kažką sako, jisai yra svarbus, tas 0,6, kaip ir mums sako, 60% taiklumas, ar ne, bet svarbu atkreipdėmėsi, kad šiuo atveju taiklumas neturi matavimo vienetų, priešingai nuo ūgio, kuris turėjo matavimo vienetus, tai yra metrus. Pažiūrėkim, kaip tai susiję su visais tais sinusais, tangentais ir panašiai. Jeigu norim kalbėti apie tos sinusus, tangentus, tai aišku, turim kalbėti apie kampą. Ir kampas, jeigu ką, tai yra plokštumos dalis apribota dviejų spindulių išeinančių iš vieno taško. Tai, pavyzdžiui, tas vienas taškas galėtų būti štai čia, dabar du spinduliai, tarkim, šitas ir šitas. Ir plokštumos dalis, tai yra visas va šitas va dalykas, tai yra kampas. Dabar kampas, taip pat kaip ir krepšininkė, turi tam tikrų savybių. Mes turėjom krepšininkės ūgį, mes turime taip pat ir kampo dydį. Ir dabar kampo dydis vėlgi, panašiai kaip krepšininkės ūgis, jis turi matavimo vienetus. Pavyzdžiui, šito kampo dydis galėtų būti 40 laipsnių. Ir tie laipsniai šiuo atveju yra matavimo vienetai. Matavimo vienetai. Šitą, tikiu, visi žinot. Dabar, panašiai kaip krepšininkė dar turėjo vieną savybę taiklumą, taip kampas irgi turi dar vieną savybę, tai yra turi kampo sinusą. Dabar vėlgi, kampo sinusas, mes šiandien mūsų yra tikslas suprasti, kas tai yra, bet iš principo panašiai kaip krepšininkės taiklume mes kažką dalyjome iš kažko, taip ir kampo sinuse mes dalinsime kažką, pažymėsiu klaustuku, kol kas dar nežinome, iš kito dalyko, ar ne? Ir mes gausime kažkokią atsakymą. Tarkim, vėlgi, 0,6, ar ne? Kampo sinusas bus kažkoks 0,6 ir jisai neturės matavimo vienetų. Taip pat kaip krepšininkės taiklumas, 0,6 tiesiog yra santykis dviejų dydžių ir jis neturi matavimo vienetų. Lygiai taip pat sinusas, tai žiauriai svarbu suprasti, kad tai yra, kai mes kalbam apie kampo sinusą, mes kalbam apie santykį dviejų dydžių, reiškia kažkas padalintas iš kažko ir gaunam tiesiog skaičių be matavimo vienetų. Dabar tai klausimas, ką iš ko reikia dalinti. Tai jeigu mes kalbam apie
Kampą. Tarkim, turime kampą A, ar ne? Va štai šitas kampas. Tai dabar koks gi jo būtų sinusas? Kaip mums susigaudyti, koks jo sinusas? Tai jeigu mes norim šnekėti apie nors vieną iš tų dalykų, sinusą, kosinusą arba tangentą, mes privalom vis laik šnekėti apie statųjį trikampį. Tas mūsų kampas A, jis privalo būti stačiojo trikampio dalis. Ar ne? Kaip šiuo atveju, tai yra vat, kampas A ir jis yra stačiajame trikampyje, kur 90 laipsnių mums parodo, kad šitas kampas yra status. Tai dabar, jeigu mes rašytume sinus, ar ne, tai yra žymėjimas trumpesnis, nerašom visą žodžią, rašom tiesiog sin. Sinus kampo alfa lygo, ne alfa, atsiprašau, a. Ir dabar mes jau kaip ten išsiaiškinom, kur praeitoj skaidrėj, kad tai yra santykis tarp dviejų dalykų. Dabar tarp kokių dalykų tai yra santykis. Ir jeigu mes šitas stačio trikampio kraštinės pasižymėtume raidėmis A, B ir C, tai kalbėdami apie šito kampo sinusą, mes kalbam apie santykį, tai yra dalybą iš statinio, tai yra va šitas va, statinis priešais kampą, ar ne, jeigu turim kampą, tai čiū, priešais kampą statinis, reiškia, čia bus A, padalinta iš žambinės, dalinsime iš žambinės. Pavyzdžiui, jeigu A būtų 1, o C būtų 2, tai sinus kampo A būtų 1 padalinta iš 2, arba 0,5, ar ne, tai sinus kampo A nieko sutinka, tiesiog daliname statinį prieš kampą iš žambinės. Jeigu mes kalbam apie kosinusą, kosinusą žymėsime raidėmis cos kampo A, tai panašiai, apačioj vėlgi liks į žambinę, ar ne, kaip ir sinuse, taip ir kosinuse bus apačioje į žambinę, mes dalinsime iš žambinės, bet šiuo atveju dalinsime ne statinį prieš kampą, bet statinį prie kampo. Tai yra šiuo atveju B. B padalinta iš C. Ir jeigu mes kalbame apie tangentą kampo A, ar ne, tai dabar matot, sinusas, kosinusas panašu žodžiai, tangentas truputį kitoks, tai bus truputį kitokia dalyba. Tai dabar bus jau apačioje C neliks, bet mes dalinsime A iš B. Tai yra statinį prieš kampą ir statinį prie kampo. Ir tai bus tangentas kampo A. Tai iš principo, ką reiktų išmokti, ką reiktų netgi atsiminti. Šitoj vietoj tokio kažkokio gilaus supratimo, kaip ir sunkiai čia įgausi, reikia tiesiog atsiminti, kad jeigu mes kalbam apie kampo sinusą, tai mes kalbam apie dviejų dalykų santykį. Tai yra to statinio prieš kampą, statinis prieš kampą padalintas iš žambinės. Jeigu kalbam apie kampo kosinusą, tai mes statinį prie kampo, pavyzdžiui, va čia turim kampą, kuris statinis yra prie kampo, šitas. Šita kraštinė, jeigu ką, tai yra vadinasi į žambinę. Tai mes statinį prie kampo dalyjame iš žambinės. Jeigu kalbam apie kampo tangentą, tai mes statinį prieš kampą, šiuo atveju, pavyzdžiui, va šitą, dalyjame iš statinio prie kampo. Tai va tiek tokios žinios apie sinusus, kosinusus ir tangentus. Pažiūrėsime truputį pavyzdžių. Taigi, turime statųjį trikampį ABC. Matome, kad jis yra status ir mums reikia rasti kampo C ir kampo B sinusą, kosinusą ir tangentą. Pamėginkim. Taigi, pradėkime nuo kampo C. Reiškia šitas kampas ir kalbam apie šito kampo sinusą. Kai kalbam apie šito kampo sinusą, tai mes kalbam apie tai, kaip statinį prieš kampą, reiškia kraštinę AB, mes dalyjame iš įžambinės, tai yra BC. Įsistatom skaičius ir gaunam 5
13. Realiai, jeigu norėtumėt skaičiukliu, galėtumėt padalinti 5 iš 13 ir gautumėte apytikslę reikšmę, bet matematikai paprastai trupmeną kaip atsakymą galima pilnai palikti. Tai sinusas kampo C, matot, be jokių matavimo vienetų, ne 5/13 laipsnių, tiesiog 5/13. Mes, kai kalbam apie sinusą, mes kalbam apie santykį dviejų dalykų. Kosinusas kampo C, tai yra statinis prie kampo, šiuo atveju AC, padalintas iš žambinės, tai yra BC. Tai bus 12/13. Viskas. Jeigu mes kalbam apie šitą kampą, mes kalbam apie kosinusą, jo kosinusas vat, yra va šitas va skaičius, va tas santykis yra jo kosinusas. Krepšininkės ūgis galėtų būti 12/13, pavyzdžiui, ne ūgis, atsiprašau, krepšininkės taiklumas, 12/13 tai yra. Meta 13 kartų ir 12 iš jų pataiko. Panašiai ir kosinusas mums parodo vat, santykį tarp statinio prie kampo, statinio prieš, atsiprašau, įžambinės. Ir tangentas. Vėlgi tai yra santykis dviejų dalykų. Tai yra statinis prieš kampą, šiuo atveju AB, padalintas iš statinio prie kampo, šiuo atveju AC. Ir gausime 5/12. Tai va, suradome kampo C. Sinusą, kosinusą ir tangentą. Dabar siūlau sustabdyti video ir patiems pamėginti surasti, koks bus kampo B sinusas, kampo B kosinusas ir kampo B tangentas. Tai sustabdykit. Ir jau tikiuosi, kad pabandėt spręst patys. Tai kampo B sinusas, ar ne? Dabar kalbame apie šitą kampą. Aš gal netgi pasikeisiu spalvą, kad būtų truputį aiškiau. Tai kalbame apie štai šitą kampą. Dabar sinusas mes kalbam reiškia apie statinį prieš kampą. Prieš kampą. Šink. Reiškia bus šitas statinis, tai yra AC kraštinė. Padalinta iš žambinės, tai yra BC. Gausime 12/13. Kosinusas kampo B, tai yra santykis tarp statinio prie kampo ir įžambinės. Tai yra AB padalinta iš BC. Ir gausime 5/13. Dabar tangentas kampo B, tai yra santykis tarp statinio prieš kampą, tai yra AC, padalinta iš statinio prie kampo, tai yra AB. Ir gausime 12/5. Tai tiek. Kol kas pradžiai užtenka tas suvokimas, kad kai mes kalbam apie kampo sinusą, kosinusą ir tangentą, mes turim įsivaizduoti į stačiajam trikampyje. Tai va čia pirmas žiauriai svarbus dalykas. Kitas labai labai svarbus dalykas, kad jeigu mes kalbam apie kampo sinusą, tai yra tiesiog santykis tarp dviejų kraštinių. Kaip kosinusas santykis tarp dviejų kraštinių, tangentas santykis tarp dviejų kraštinių ir nei vienas iš tų dalykų neturi kažkokių matavimo vienetų. Tai yra tiesiog skaičius, tiesiog santykis tarp dviejų dalykų. O kam naudojami visi šitie dalykai, tai sužinosite matematikos pamokose, o kol kas tiek, tikiuosi, buvo aišku.